sveiki, bičiuliai. Vėl savaitgalis, vėl geras oras. Plius 23, šeštadienis. Ir aš esu parke, naujoj vietoj. Kelis kartus bandžiau kiek kitam krašte šio parko, ten buvo giliau kiek. O užėjus dabar į šitą mielą kampelį rojo. Prasiplaukiau su laiveliu, pasitikrinau tiek aną pusę, tiek šią pusę. Taigi manau, kad giliai yra parankesni žvejybai. Ir ką, turėjau jau porą kibimų, abus juos pavyko realizuoti, abu jie ant tos pačios meškerės, giliai ten tarp krūmynų įkištos. Tai kovos tiek su vienu, tiek su kitu buvo tikrai pareikalavusias jėgų ir mankštos. Visai taip ir taip, kad tik jį kažkaip išvinguriuoti iš šakų. Vėlgi, saldžios kombinacijos, kas man iš tikro nebūdinga iki Olandijos. Tai dažniausiai net ir pavasarį gaudydavau sėkmingai su vairiais mirdukais, bet čia jie įrodo tai, kad visgi pavasaris yra saldžių kombinacijų metas. Ir fish food braškyti su fish pineapple popiku. Tik ką, kaip sakant, jų užsivežiau. Pasiekė nauja siuntelė, tai testuoju ir testai yra puikus. Buvo pagauti ant būtent šios kombinacijos. Tas irgi kitur užmetęs. Nežinau, dar kiek pabūsiu, aišku. Nėra kur skubėti, kai oras toks puikus. Ir kai dar yra kibimų, žinoma. Turiu dar visokių idėjų šiai dienai, šiam savaitgaliui, bet kol kas apie jas nutyliu. Palauksim ir pažiūrėsim. Tad neįsijunkit ir likit. Kągi, braškė su pineapple fish popiku. Dar net gaunu kvapą po tokios kovos, kurią padovanojo tarp šių medžių 7 kg žvynius. Vieną akim aklą, sakyčiau. Labai piktas, gražus. Štai koks. Nu, pasižeidė lupą, tai pagydėm. Dabar greit jau nebekankinsim, paleisim atgal. Geras oras, saulėta, plus 23, bet reikia nepamiršti, kad ypatingai ši ankstyva pavasario saulė gali būti labai pavojinga. Ir kad šitaip su maikute galėtume drąsiai sėdėti, tai turėkit su savimi kažkio kremuko, kad nenudegtumėt odos ir neprisidarytumėt savo kokių problemų. Atrodo tiek nedaug, bet tikrai padeda.
So. 12 met een half. 12. Okay. Kągi, po pirmosios žuvies persimečiau vėlgi su pava kojnyte. Palikau tą pačią kombinaciją braškė su žuvim ir ananaso popiku. Ir ką, kokios valandos bėgė vėlgi labai stipri kova prie šakų ir 12,5 šį kartą veidrodukas davė paprakaituot. Štai koks gražuolis. Kokia vadega. Pirmą karčio vietoj pasirinkus tikslingai su laiveliu ir dyperio pagalba gražius taškus ir ten paguldžius tinkamą kombinaciją, jie patys, kaip sakant, pas jūs ir ateina. Pasidarysim nuotrauką, paleisim ir dar pasėdėsim. Labas rytas, aventūra neišdegė, per naktį dėja atvykusi visiškai nebadyta vieta, naujas patelis, čia net nejaukinau nieko, tiesiog pravažiuodamas matydavau, kad pažvejoja, potenciali vieta, tad nutariu išbandyti ir aš, dėja kibimų nesulaukiau. Yra beveik 7 valanda ryto. Ir ką, kadangi čia judesi nebuvo, yra sekmadienis, tai greit susimetu meškerės, nes daugiau daiktų kaip ir pakuotis nėra. Ir manau, varau patikrinsiu keliom valandom greit į centriuką prie medžio. Ten ir susitiksim.
Štai aš jau ir čia. Greit apsidirbau ūkio darbus. Užsitempiau meškerės. Žinomas jau šiek tiek vietas. Trečią meškerį irgi į kitą įlankos kampą pastačiau. Tai visą įlanką, sakykim, apėmiau. Ten, kur turėjau daug linų kibimų, palikau 24 mm boiliuką. Tikiuosi tai padės. Bet tik užmetus braškytės ir fish pineapple popiko kombinaciją susigundė ankstyvas karšys. Žuvis juda, čia matęs šokinėjo, nežinau kas, lydekos, gal ešeriai didžiuliai, nežinau. Bet kažkas mailių vaikės, tai gyvasties, sakant, tokią vietą tikrai duodam, tokio pačiu ir vilties. Pabūsim keletą valandėlių, po to matysim. Diena įsibėgėja, turim beveik 11 valandą ryto, tokiu maždaug metu prieš savaitę turėjau čia jau kibimą, tai galvoju, pabūsiu dar kokią valandėlę iki 12, tuomet gal užsuksiu trumpam namo, kavytės kažką užkasiu ir dar lėksim į parką, kur vakar prasėjęs radau dar keletą gražių vietų ir jas patikrinsim. Taigi neįsijunkit, prenumeruokit kanalą, laukim, kas bus toliau. Atvykom į karpio Eldoradą. Pirmą kartą matau tiek plaukiančių karpių vienoje vietoje. Iškart prie kelio aptikau du, pabandžiau. Aišku, nieko neįvyko. Dabar visi tie karpiai, kurie plaukia paviršiui, nebent būtų gerai bandyti su duona. Deja, šiai situacijai esu nepasiruošęs, bet tikrai reiks išbandyti. Tikiuosi artimiausiu metu. Bet šios įlankos šitam parke tikrai wow. Yra ten daugiau jų dar kelias, bet jau sunkiau prieinamos. Bet būtent čia užsimečiau vieną prie kampo. Nekėjau su vienu jau ne pirmą kartą susitikta karpininką, kuris irgi daug žvejoja. Tai minėjo, kaip sakant, nu, kad ir nenaujiena, kad karpinį gruoja kraštai. Tai vat, prasiplauk irgi greit su laiveliu. Ant perkvietimo, pum, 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 įsimėčiau. Ten plukdžiau kiek giliau įlanką, po žilvyčių. Dar ir dabar pašvietų saulėj galima matyti, kaip karpiai ten rankėjo kažką nuo paviršiaus. O trečiąją, ant perėjimo būtent įstojau tos dalies, kur pirmosius du ir pastebėjau šiandien tik atvykęs. Tikiuos, kad jie visgi nusileis ir į dugną, pradės maitintis. Ir galėsim iš arčiau apžiūrėti, kas gyvena visgi šiame parke, į kurį tikrai žinau, kad
šiandien dar grįšim ne kartą. Būtų, kaip sakant, kvaila to nedaryt. Ir ką? Prašau. Prašau paukštis. Ir ką, visgi paukštis. Tokių vat parkų vienas didesnių minusų, tie narai, kurie, matau, kaip nuo dugno renka braškytę ir smaližiauja. Tai čia tikriausiai teks biškiai pertemt minimaliai giliau, ar kiek toliau, nežinau dar. Bet paieškoti kitokios vietos, niekas neprarasta. Taigi, čia vat pamėčiau į saujos, ten visur pakobrinau. Ir tikiuos vakare, kad jiem pilvai išalks ir atras mano masą. Tempiam mėl, nebemaitinam paukščių, o bandom sugaut karpį. Beveik 5 valanda vakaro. Nors ir kiek daug karpių mačiau, per tą laiką irgi čia dar pramigravo, bet per anksti apsidžiaugiau. Ne kartą yra tai buvę iš tikro, kai matai žuvį, bet ji tuo metu yra nusiteikus visai kitiems dalykams, o ne ragaut mūsų masalus. Bet ši vieta tikrai bus sąrašiai, kur tikrai grįšiu, nes irgi žinau, kad daug tikrai kibimų čia būna naktį. Tai manau, grįšiu jau pasiruošęs būtent naktinėm žvejybom. Gal ir dar prieš tai trumpam. Negali žinot, bet šiandieną neatnešė tokių rezultatų kaip vakar. Paieškojom, patikrinom. Tokia ta žvejyba. Kartais laimi, kartais pralaimi. Dabar jau po truputėlį pakuosios daiktus. Visgi rytoj pirmadienis. Reikia pasiruošti ir darbams dar. Ir ką, jeigu jau pasižiūrėjot iki galo, prenumeruokit kanalą, užsidėkit pirštą, parekomenduokit draugams. O mes susitiksim vėl jau kitą kartą. Iki.